Vienišumas yra vidinis jausmas, kada tu gali būti minėjo žmonių, bet jautiesi vienišas. Labai gerai, kad tie 9 mėnesiai duoti, nes per, jeigu per mėnesį reikėtų pagimdyti, tai nežinau, ar smegenys galėtų atlaikyti. Nematau moterų, kurios apie tai kalbėjo. Ir tas gazina mane. Tada turi pasijauti, kad tai gal aš kažkokia nenormali. Bet paskui ateina kitas gyvenimo etapas, kai jau sako, nu tai jau vaikai praaugė ir jau čia tu gali gyventi ir viską daryti. Bet tada ateina vėl visokios patirtis, tu jautiesi save pametęs toj rinkui, toj visuomeniai. Žmonės irgi tą mato gražų fasadą, bet tas vidinis pasaulis, nu, jis pas mus dar yra svetimas. Kiek moteris pati iš savęs turi turėti tos vidinės stiprybės, kad atsimušus vieną kartą į sieną, tai tu atsimušti dar antrą, trečią, ketvirtą, kol tu tą sieną, žinai, praskeltum. Tai labas, Ieva. Labas, Laura. Labai smagu tave matyti ir labai smagu matyti tave tokia proga, nes šitas podcastas, tokia tema yra pirmas ir man labai faina, kad tu esi mūsų viešnia. Ir šiek tiek gal noriu papasakoti apie patį konceptą, tai ar ne, man kilo mintis daryti podcastus pavadinimu Nematomos. Tai iš pradžių galvojau, kad tai būtų apie nematomas moteris, nematomas moterų emocijas, patirtis ir iš tikrųjų visą laiką bejojau, čia to reikia ar nereikia, bet išgirdus vieną pokalbį su tavim labai surezonavo tavo išsakyta mintis apie neštumą, kad tai yra nematomas virsmas moteryje, aplinkai dažniausiai, ar ne, nematomas, pati moteris tai tikrai ten labai jaučia, gal kai yra pirmas neštumas, ne visada viską supranta. Bet aš labai matau tavo didelį užsidegimą ir norą kalbėti apie tai, tu labiau, kad tavo patirtis atėjo tokia labai labai stipri, ar ne, neštumas jau yra kaip ir antrasis, tai aš tiesiog labai norėčiau sužinoti, kaip tu tą virsmą ištransliuoji aplinkai, kad ar ne, kad suprastų aplinka, tavo artimiausi žmonės, draugai, kolegos, visi tie, su kuriais tau tenka turėti tą kontaktą, kad nu, tas pokytis vyksta ir ta aplinka turi suprasti, ar ne, ir ar jinai supranta, ar prisitaiko prie. Tai aš iš tikrųjų labai tau dėkingas už tai, kad tu tai darai, nes man atrodo, kad yra vienas svarbiausių dalykų kalbėti apie tikrus dalykus ir to labai labai trūksta. Ir aš pati, kaip tu gerai pastebėjai, labai esu linkusi apie tai kalbėti. Mane visą laiką būna drąsu, aš visą laiką labai jaudinuosi, visą laiką galvoju, Dieve, turbūt ir vėl per daug pasakiau. Bet kada susilaukiu moterų laiškų, kada susilaukiu ne tik moterų laiškų, iš tikrųjų ir vyrų laiškų susilaukiu, kurie dėkoja, kad apie tai kalbi, kad tai vardini garsiai, kad tas žmogus pasijaučia nebe vienas ir jisai. Ir, pavyzdžiui, vakar gavau tokios moters laišką, kuri parašė, žinok, po tavo pokalbio aš įsikvėpiau turėti jėgų, kažką keisti ir kažką daryti, nes buvau praradus viltį, nes jaučiausi, kad esu tokia viena. Tai neštume aš irgi jaučiausi labai viena, nors kelios netgi mano draugės truputėlį susikrimto, kad aš apie tai kalbu. Sako, bet kodėl tu jautiesi viena, juk mes visą laiką šalia tavęs, mes tu viską norim padėti, mes norim su tavim būti, mes norim su tavim kalbėtis, bet sako, tu vis kalbi, kad tu viena ir kalbi, kad tu viena ir sako, kažkaip taip nesuprandama, apie ką čia ta viena esi. Tai vienatvė nėra dalykas, kad tu neturi aplink žmonių, vienatvė nėra dalykas, kad tu neturi kas tau padėtų tame neštume. Vienišumas yra vidinis jausmas, kada tu gali būti minėjo žmonių, bet jautiesi vienišas. Ir kai tau tai yra pirmas kartas, tas vienišumas nėra apie tai, kad tavęs niekas negloboja, tas vienišumas yra, kad tai yra tavo nauji jausmai, kurių tu visiškai nesupranti, kurie tau yra chaosas kažkoks, tau yra labai baisu, tau yra nerimas ir ne tas vaikelis netgi tai įtakoja, nes kiti gali pagalvoti, nesidžiaugia dabar neštumu, ne neštumu. Taigi pati norėjo, ar ne? Taip, neštumas yra nuostabi fazė, tai yra absoliučiai gražiausias turbūt laikotarpis, bet ne neštumas ir ne vaikelis tai įtakoja. Manau, tai įtakoja hormonai, tai įtakoja tai, kad tu nebesi viena, tu esi visą laiką su kažkuo. Ir labai daug psichologiškai keičiasi dalykų, kurių tu vėlgi ten labai gerai, kad tie 9 mėnesiai duoti tam, nes per, jeigu per mėnesį reikėtų pagimdyti, tai nežinau, ar smegenys galėtų atlaikyti. Nes daug kas irgi kalba apie tą fizinį pasikeitimą, kad ten pilvukas paaugo, svorio padaugėja, bet visa tai praeis, nu, ta prasme, visa tai praeis, viskas su to yra gerai. Nors irgi, tai irgi labai daug atneša tokio, ar aš graži dabar, ar mane, kaip mane aplinka mato, aš jokius rūbus neįtelpu. Ir nu, yra tas irgi pergyvenimas. Bet vakar ieškojai suknelės. Ne, bet aš neturiu tiesiog apsirengti. Ir aš apskritai nešioju didesnius drabužius, pas mane visi praktiškai drabužiai yra oversize'ai, ten L, XL ir aš neįtelpu nei tą L, nei tą XL.
Tai yra tas pergyvenimas, bet vis tiek labiau yra tas vidinis pasaulis, todėl kad ypatingai Lietuvoje aš praktiškai nematau moterų, kurios apie tai kalbėtų. Ir man tas gazina mane, nes tada turi pasijauti, kad tai gal aš kažkokia nenormali, kad man taip kyla. Gal su manim kažkas negerai, kad aš jaučiu nerimą, gal su manim kažkas negerai, kad aš jaučiu baimę tam visam gimdymui ir šiaip neštumo laikotarpiu. Ir ačiū Dievui, kad yra psichoterapija, ir ačiū Dievui, kad yra keli žmonės ir Lietuvoje. Ir aš tai asmeniškai googlinu ir YouTube'inu užsienietės moteris, kurios apie tai kalba. Ir tada tu pasiklausai to ir galvoji, viskas su manim yra gerai. Čia gal irgi tas yra toks išlaisvėjimo momentas, aš labai dažnai, ar filmuojant podcastus, ar kalbant su draugiam, ar artimą aplinką, atsigrėžiu į tą mūsų istorinę padėtį, ar ne, kad mes buvom Sovietų Sąjungos dalis, ar ne, ir koks auklėjimas tuo metu buvo. Nes labai puikiai, aš esu iš tokios tipinės šeimos atėjus, kur, nu, jeigu kažkas yra blogai, tai tu negali apie tai kalbėti. Kalbėti galima apie gerus dalykus, apie kažkokius džiaugsmus, pasiekimus, ar ne. Jeigu tu ten esi vaikas, tai vos netampi kažkokiu trofėjum, kad manim didžiuojas. Bet jeigu aš jau ten blogai mokus, tai o jau viskas, jau tu esi nurašytas. Ir vat iš tokių patirčių tada ateina ir tas, nu, gyvenimo suvokimas, tai kaip aš jau dabar dalinsiuos, kad man kažkas negerai, ar ne, nes aš irgi, tarkim, iš savo tos motinysės patirties daug visokiausių replikų esu girdėjus. Tai čia pati prisidarei tų vaikų ir dabar čia skundės. Nu taip, bet tu niekada nežinai, koks tas susitikimas su tais tavo vaikais bus, ar ne, ir tai yra tik pradžia, neštumas, kur vyksta tie virsmai, ne visiems pastebimi, bet paskui ateina kitas gyvenimo etapas, kai jau sako, nu tai jau vaikai praaugė ir jau čia tu gali gyventi ir viską daryti, bet tada ateina vėl visokios patirtis, tu jautiesi save pametęs toj rinkui, toj visuomeniai, pavyzdžiui, mano atveju 6 metai auginant vaikus ir nežengiant pilna kojon, tarkim, ar ne, su tuo gyvenimu, ką realiai vyras galėjo daryti. Nu, tai man taip irgi gerai voštelėjo per smegenis ir kai mano 3 vaikas išėjo į darželį, aš tada pagalvojau, kad nu, vat, nebėra prasmės man gyventi, nes nu, jau vaikai savarankiški ir kur aš esu čia. Ir tada vat, vėl, ar ne, šeima, draugai, aplinka, jie visi yra šalia, bet tas vienišumo jausmas nu, yra žiauriai stiprus. Ir kai tu bandai aplinkai pasakyti, kad nu, man čia lyg ir depresija pripaišė psichoterapeutą, šio vat, vaistų išrašė, eik tu nusišneikit nesąmonę, taigi tu viską turi, tu pažiūrėk, vaikai, vyras ir veiklas ir čia jums sekasi. Ir tada tu galvoji, tai aš pabandau pasidalinti savo patyrimu. Ir aš nemanau, kad tai ateina iš kažkokių tai blogų linkėjimų, ar ne, bet vėl, nu, gal čia auklėjimas, istoriniai kažkokie pagrindai, kad, nu, tai čia viskas gerai, ką aš matau. Tai mano vyras man čia tokia mintė buvo kažkada išsakęs, kad aš pjaunu kieme žolį ir viskas labai gražu, o namas viduje dega. Tai dažniausiai gal žmonės irgi tą mato gražų fasadą, bet tas vidinis pasaulis, nu, pas mus dar yra svetimas. Tai jeigu ar ne neštumo metu, jau kai ten būna, nu, visoms skirtingai, bet jau 5-6 mėnesį, nu, nori, nenori, tą pilvuką matai. Nu, tada jau gal labiau supranti, kad tai moteriai sunku, bet ten 1-3 mėnesiai, kur dažniausiai ir pati moteris nepasisako aplinkai, nes tai yra labai jautrus laikotarpis. Ir atrodo, taigi dar tau čia nieko nėra, ko tu čia skundės, jau čia pavargus, o tai kas bus paskui? tai tokios replikos, jos tikriausiai ir sukuria tą vienišumo jausmą. Ir man tada kyla klausimas, kiek moteris pati iš savęs turi turėti tos vidinės stiprybės, kad atsimušus vieną kartą į sieną, tai tu atsimušti dar 2-3-4, kol tu tą sieną, žinai, praskeltum. Tai vat kaip pačiai tau sekas? Tai labai čia daug temų palietė iš tikrųjų ir gal pradžiui pasakyčiau, kad tai iš esmės skustis nėra blogai, bet aš iki šiandienos irgi turiu tą kažkokį tais jausmą, kad reikia atsiprašyti, jeigu pasakau, kad man kažkas skauda. Ten atsikeliu ir sakau, tėve, kaip pilvas skauda, kaip pėdas skauda ir iškart, oi, atsiprašau, meilė, kad čia užkraunu tave. Ir susako, tu manęs neužkrauni, viskas gerai, kalbėkis apie tai, dalinkis apie tai. Bet tikrai yra kažkur smegenyse įmūrytas tas dalykas, kad
skūstis nėra gerai, tu būsi nebepatogi, galbūt tave paliks, galbūt sakys, kokia tu čia, kodėl tu visą laiką skundės ir skundės, tau niekas negerai, tau čia viskas skauda ir tu visą laiką nori būti reikalinga, tu nori kažką padaryti, jeigu guli lovoje kažkokia gal tinginė, jeigu kažko nedarai, irgi gal kažkokia netinkama. Ir tarsi savo poreikį tu paukoji, kad įtiktum, ar ne? Aplinkai. Taip. Nes kaip mes kalbam su psichoterapeute, mano sako, iš tikrųjų, kiekviena moteris turi viską savo viduje, tiesiog užkoduota yra jausmas, tu žinai, kada tu nori ilsėtis, iš tikrųjų, tu netgi žinai, kada tu nori valgyti, taigi žinom, kada ten alkana tampi, nėra tokio alkana ar nealkana, žinau, kad nori valgyti, bet su alkanumu kažkaip viskas normalu, nes yra fizinis poreikis, bet kaip kalbam apie tą vidinį pasaulį, kad, pavyzdžiui, aš pavargau, nu, bet ar tikrai tu pavargai, nu, ką tu per visą dieną veikiai, kad tu pavargai? Taip. O ir žinai, ir tikrai pagalvoju, nu, kaip ir nelabai ką padariau, bet tiesiog pavargau. Ir kartais pavargsi ne nuo fizinių darbų, kartais pavargsi nuo emocijų, nes, tarkim, aš neštumo metu turbūt labiau pavargau nuo savo minčių. Taip. Ir nuo daug klausimų vidinių ten, nuo iki, ar tas gerai, ar tas blogai, ar čia taip gerai, ar čia tas gerai, tas tą pasakė, žinai, kaip čia ką, ir tu pradedi su visais lygintis. Tu pradedi su visais tapatintis, tu pradedi sakyti, bet va, tai moteriai kaip ir viskas gerai yra su neštumu. Ir tada atsimenu, psichoterapeutė man pasakė, ar tu norėtum, kad tavo vaikas, va, taip kaip tu dabar savęs nemyli ir kaip tu save plaki, ar tu norėtum, kad tavo vaikas va, taip gyventų? Aišku, kad ne. Aišku, aš norėčiau, kad jis turėtų autentišką gyvenimą. Aišku, aš norėčiau, kad jisai pavargęs pailsėtų. Aišku, kad aš norėčiau, kad jisai turėdamas kažkokį norą tai darytų, nepaisant nuo to, ką jam sako aplinka. Bet tikrai aš nuo mažens kažkaip tą emocinį pasaulį labai išgyvenu ir aš nuo mažens kvestionavau, kodėl mes pykstam, pavyzdžiui. Nu, man bet labai būdavo įdomu, kodėl mes pykstam, arba kodėl mes nerimaujam, arba kodėl, pavyzdžiui, naktį atsikėlus man yra žiauri baisu. Mhm. Aš, pavyzdžiui, naktį atsikėlus klausdavau savęs, kodėl aš gyvenu, tam, kad dirbčiau. Nu, atrodo, nesąmonė kažkokia. Tam, kad eičiau mokyklą, nesąmonė. Tam, kad vyras susiraščiau, nesąmonė. Nu, ir visi tie klausimai, man tie visi atsakymai būtų tokie, ne apie tai yra. Ir tai yra atsako į klausimą, kad kai sako, tu viską turi, kas yra tas viskas? Mašina, vaikas, vyras, namas, nu, tai nėra viskas. Tai yra dalykai, kurie yra nerealu, tai yra dalykai, kurie yra, ačiū Dievui, kad jie egzistuoja. Bet tai neužpildo tavo vidinio pasaulio, kad ir kaip tai baisiai atrodytų. Aš neseniai mačiau interviu su vienu milijonieriumi, kuris sako, ir jisai tą patį pasakė, ir kitas mūsų pažįstamas milijonierius pasakė, kad bliama, kaip anksti gavau tą milijoną ir sudužo tas visas svajonės, kad piniguose atrasi laimę. Nu, ne apie tai ta laimė yra. Ir tas ir užknisa labai, kad apie tai mes nešnekam, bet tai apie tai kalbėti yra taip subtilu ir, pavyzdžiui, kaip prasideda kalbos apie Dievą, apie meditaciją, apie dvasinius dalykus, žmonės sako, ne, nekišk man šitų dalykų. Toks, žinai, toks jausmas, aš geriau būsiu nelaimingas ir geriau būsiu, vat, jausiu tos jausmus, bet to Dievo ir tų visų dalykų man nekišk, nes aš ne apie tai esu. Aš vis dar paieškosiu tos laimės kažkur kitur, bet, nu, labai baisus atsakymas, bet, nu, neįmanoma, iš tikrųjų neįmanoma užkišti vidaus materialiais dalykais, neįmanoma, kad ir kaip tai baisiai atrodytų ir skambėtų. Taip, o 21 amžius mus skatina tai daryti, ar ne, ir atrodo vis per mažai, nu, tai jau va, atrodo, nu, tai jau kaip ir turiu visus tos fizinius daiktus, kurių man reikia, bet vat kažko trūksta. Tai iš tikrųjų tas 21 amžius labai mums daro stiprią įtaką, ar ne, matuoti realiai viską tą fizinę materiją, daiktais kažkokiais tai pasiekimais, namais. Bet iš tikrųjų, kaip tu ir sakai, žmogui reikia ne to. Ir laiko klausimas, kada tu tą suvoki ir atrandi. Aš labai puikiai pamenu, čia buvo 2015 metai, mano buvo gimus pirmoji dukrytė. Ir jinai gimė, žodžiu, su viena nematančia akyte ir mes irgi pradėjom dalintis tą visą istoriją ir man buvo labai labai sunku. Aš ieškojau kažkokios gyvenimo atramos, atrodė, kad nu, vyras kaip ir palaiko, bet nu, nesupranta, ką aš jaučiu. Aplinka nuo manęs realiai irgi buvo nusigrėžus, nes visa koncentracija buvo į vaiką. Tai aš atsimenu, kai kažkas paklausė, kaip tu jautiesi. Aš tuo momentu jaučiausi ir laimingiausias žmogus pasaulyje ir kartu nelaimingiausias, nes kažkam buvo įdomus mano vidinis pasaulis. Toks rimtai, šitoj situacijoj aš esu,
Nes toks atrodo yra milijonas žmonių, tu valdai procesus, čia vyras, ten, čia šeima, čia visiems ataskaitas duoti, mes čia kūno klinikose, kaip čia ta operacija praėjo, kaip čia tas vaikas, čia su gydytojais ten viską kalbi, derini, dar tam toks kalėdų laikotarpis, šiaip viskas jautriau vyksta. Ir tas vienas klausimas manį tiek pažadino jausmų, kaip aš jaučiuosi. Tai aš tą akimirką aš net nežinojau, man tą žmogų ten apsikabinti ir išsiverkti ant jo, čia bučiuoti iš laimės. Ir aš galvoju, tai vat, kur yra ta gyvenimo prasmė ir laimė. Bet vėl, jeigu nebūtų nutikus tam tikra potrauminė patirtis, aš nežinau, ar mane tai būtų supurti ir sujudinę tą mano pasaulį, nes būtent nuo to laiko aš ir pradėjau galbūt labiau atsižvelgti į tam tikrus tikėjimo klausimas, mano gyvenime atsirado joga, meditacija, nes kol tu gyveni, kaip aš sakau, tą tokį inercinį gyvenimą, mokaisi mokykloj, tau yra kažkokios visuomenės normos, okei, tada tu išeini į universitetą, ten kažkokie darbai ir visa kita, nu tai gal toks pirmas supurtimas ir įvyksta, kai ar ne, atsiranda vaikai, ypač moterim, tada, nu, atrodo, keičiasi tas pasaulis, keičiasi pasaulėžiūra. Ir nu, tada pradedi perkratyti. Bet tau, kaip supratau, visi šitie procesai vyko daug anksčiau, ar ne? Nes tu pati buvai berods minėjus, kad nuo 16 metų jau atsirado tas pats, ar ne, tikėjimas sustiprėjęs, pasirinkta tam tikra gyvenimo atšaka, tarkim, kas liečia mitybos klausimus, pasaulėžiūros tam tikrus pasirinkimus. Ir aš tad galvoju, 16 metų, velnės. Nebuvo man 16, nebuvo. Man buvo 20 metų. 20, atsiprašau. Jo, nes man dabar 30 bus, tai... Buvo apie 20, jo, 16 kaip tik su toks laikotarpis buvo labai sudėtingas, bet mane labai sugraudino tavo pasakymas tas, kaip tu jautiesi. Ir žinai, kai jisai ištartas yra nuo širdžiai. Taip. Nes mes dažnai paklausim iš tikrųjų, jeigu pastebėjasi, kaip jautiesi. Taip, ir tu tikiesi atsakymo gerai ir einam prie kito klausimo. Ir net neįdomu, čia kaip Amerikoje, aš kai atvažiavau į Ameriką, gau, kokie čia visi faini, kokie čia visi, nu tikrai tokie atrodo paslaugus, žinai. Taip. Jam taip tu esi neįdomus. Tas jų, žinai, how are you, I'm fine, ir tu taip kažkaip norėtum kalbėti. Pratesti. Ir jisai nusuka žvilgsnį, jam neįdomu, nei how are you, nei kaip tau sekas niekas. Pas mus santykiuose tas pats atsitiko, mums nebeįdomu, kaip tu jautiesi. Mes nebeturim tam laiko. Ir ne, taip, mes neturim tam laiko ir aš galvoju, kad net neįdomu, bet mes nežinom, ką su tuo atsakymu reikėtų daryti. Jeigu tu man, pavyzdžiui, pasakytum, sakyčiau, kaip tu jauties, ir tu pradėtum man pasakot, nu, nežinau, kaip aš jaučiuosi, gal man sudėtinga tas, aš nežinau, ar aš noriu tai girdėti, žinai, kodėl, taip. Nes aš irgi taip jaučiuosi. Mhm. Ir kai tu pasidalini liudnom akimirkom ir kažkokiu galbūt negatyvu, nepatogiais dalykais, tu tą patį pas mane iššauki. Ir aš galvoju, o Dieve, aš irgi taip jaučiuosi. Ir aš nenoriu apie tai girdėti, nes aš nenoriu girdėti savo vidinio pasaulio. Ir tai yra labai labai liūdna, nes mes bijom tų emocijų. Labai labai bijom ir mums atrodo, kad tai yra nenormalu. Mums šiais laikais atrodo, kad nerimas yra nenormalu. Mums šiais laikais atrodo, kad liūdėti yra nenormalu. Mums šiais laikais atrodo, kad pyktis yra nenormalu, kad pasakyti ne yra nenormalu, kad tu visą laiką turi būti toksai, kur yes man, aš tave myliu, man viskas gerai, aš viskam sakau taip, aš esu visiems patogus, aš visus myliu. Nu, nebūna taip. Tu gali visus mylėti, tu gali visus gerbti, bet neįmanoma. Žinai, neįmanoma, man atrodo, kad su visais, pavyzdžiui, tu gerai jaustumės. Taip. Tiesiog nėra įmanoma. Nes su vienu tu jautiesi labai patogiai, su vienu žmogum tu jautiesi labai ramiai, labai saugiai, su kitu, nu, jisai normalus atrodo žmogus, jisai beprotiškai gražus, geras, bet nu, kažkas atstumia, kažkas yra negerai. Ir kada tu nuolatos tą savo instinktą sakai, ne, viskas gerai, aš su juo bendrausiu, ne, viskas gerai, aš būsiu toje aplinkoje, ne, viskas gerai, aš darysiu. Tas tavo instinktas, apie kurį aš kalbėjau pradžioje, kurį mes turim ir mes žinom, jisai po truputėlį, nu gerai, tau manęs nereikia, su sąžinė vyksta lygiai tas pats. Mes žinom, kada mes darom blogus dalykus, labai gerai jaučiam, kada yra ne į tą pusę, labai gerai visas vidus toks susitraukia, tu pradedi kažką jausti ir nu, žinau, kad negerai, bet vis tiek darau. Ir kuo tu daugiau tai savo sąžinį sakai, nu gerai, kitą kartą aš tarp klausysiu, gerai, kitą kartą, jinai nebekalba. Taip. Ir tiesiog tu viską darai ir tu nebesupranti, kas tu esi, nes tu esi įtakojamas visos aplinkos. Nes tu visi maži vaikai žino, kas jie yra. Taip. Prasme, jie tokie unikalūs. Nėra vienodų vaikų, tu turi tris vaikus. Taip. Jie visi skirtingi. Labai. Jie yra vienoje šeimoje, jie yra visi skirtingi, nes jie ateina skirtingi. Taip, tėvai labai daro didelį įtaką vaikui, aplinka labai didelį įtaką daro vaikui, bet vaikas iš savęs, mes kiekvienas ateinam su savo poreikiais, su savo charakteriu, labai geru ir kartais sudėtingu labai.
Bet mes esam autentiški ir augdami mes pametam save. Ir tada atsiranda tas pala, kur aš čia esu? Taip. Kur čia mano gyvenimas? Aš net nežinau, apie ką mano gyvenimas. Mhm. Ir taip. Šią laidą remia prabangiai ajurvedinė kosmetika Spa Ceylon. Ir čia yra tas baisiausia, nes man tas toks susitikimas su savimi akis į akį gal įvyko po 30-ojo gimtadienio. Ir tada ten buvo ir COVID, žodžiu, visas toks kompleksas ir vaikai jau buvo praaugę. Ir tada aš kai nuėjau pas terapeutę ir manęs terapeutė paklausė, o ką tu, Laura, mėgsti gyvenime? Sako, kokie tavo hobiai, kokia tavo mėgstamiausia spalva? Ir man toks, žinai, buvo, man 3 metų, mano mėgstamiausia spalva, nu atsimenu, 4-oj klasėje, žinai, kaip būdavo tie atminimai, rašydavau, kad mėlyna. Nu, jaučiu mėlyną. Toks, žinai, aš nežinau. Mano mamai patiko mėlyną, sakydavo, kad man mėlyna tinka, tai gal mėlyna. Bet toks, žinai, staptelėjimas, o mano hobiai. Nu, sakau, chorą lankiau ten 8-oj klasėje, sakau, gal man dainuot patinka. Jo, bet sakau, nu, ten su vyru muzikiniai skoniai nesutampa, gal muzikos neklausom. Ir tada toks eina sau, kaip aš prisitaikau to visuomenį. Kažko norėjo tėvai, kažko norėjo partneris, kažkas buvo reikalinga universitete. Ir tu galvoji, tai toks manipuliacinis procesas iš visų pusių, kad nu, tu nebebūk savim. Ir tai kas aš esu? Nu, tai aš labai džiaugiuosi, kad man tai įvyko po 30 metų, nes kiti žmonės supranta ten ir po 50-mečių. Tai aš dar turiu to tokio gražaus laiko tikriausiai šioj žemėj pabūt savim. Bet kai tu 30 metų nebūni savimi ir ypač santykyje, tu taikaisi prie partnerio ir sakai, nu, mielasis, žinok, dabar bus kitaip. Ir to žmogus žiūri į tave, o velnės, tai kai čia dabar bus? Nu, tai yra velniškai sudėtinga. Nu, ir tada vėl tas toks buvimas savimi reikalauja labai daug energijos. Tada tu vėl galvoji, tai čia jau gal mane paliks, tai kaip čia dabar žiūrės. Ar aš iš tikrųjų gali būti savim, čia kelt kažkokius reikalavimus, o ten tėvam kokiem mano tam, aš net nežinau, tam pasakyčiau mamai, kad žinok, mama, mes buvom dabar Šri Lankoj, tokioje Ajurvedos stovykloje ir aš galvoju, sakyčiau, varau dabar čia porai mėnesių. Vat pajutau, kad ten mano vieta, o tai dieve, sakyčiau, tu gal jokauji, tu ne tokia. O kas žino, kas aš tokia, bet čia žodžiu šiek tiek išsiplečiau, bet man, žinai, labai viena vieta patiko, kad tu sakai, mes visi užaugom labai unikalus ir tai pradėjai skaniai juoktis. Ir aš prisiminiau tavo išsakytą mintį, nepamenu, ar čia kitam podcast'e ar Instagram'e, kad dukrytei tu sakei, kad nu jau tėti tu gausi žiūri gerą, nu bet jau mama bus ir nusijuokiai. Tai kokia ta mama bus? Kas slepiasi už to juoko? Tai man labai patinka toks human designas, kuris, žodžiu, kažkada man pasakė, kad aš esu reflektorius. O reflektorius šiaip yra toks baltas lapas, absoliučiai jis neturi nieko kaip ir savito. Jisai, vat aš pabūnu su tavim ir aš šiandien pabūsiu su tavim ir galvosiu, kaip Laura gražiai pastarė plaukus, man irgi taip reikia plaukų. Pabūsiu čia, vat Erika yra ir aš į Eriką žiūriu ir galvoju, dieve, kokia gražia pranga, žinok, noriu tų žalių mariškinių ir aš nieko neturiu savo. Ir man tas yra labai labai sudėtinga. Todėl man labai labai svarbu yra pabūti aplinkoje, kur aš esu absoliučiai viena ir tai daryti labai labai dažnai, kur visa šitą informaciją aš galiu nusikrauti. Ir kai aš pagalvoju apie savo vaiką ir galvoju, kaip man bus, labai įdomu, koks tas vaikas bus, nes aš manau, kad nuo vaiko labai priklausys mano emocinė būsena. Koks vaikas bus, kaip ten jis reaguos, ar jis verks, ar neverks, ar ramus bus, ar koks jis bus. Žodžiu, ir aš nesu tokia, žinai, labai stabilus žmogus. Aš kiekvieną dieną per dieną galiu pasikeisti 15 kartų kaip kameleonas. Labai priklauso, kur aš tą dieną pabūsiu, su kuo aš pabendrausiu. Dėl to man labai svarbi irgi yra aplinka, kur šitą dalyką irgi aš visai neseniai iš tikrųjų supratau ir man buvo labai labai sudėtinga suvokti, kad aš turėsiu išmokti pasakyti tą žodį ne. Ir man tai buvo baisu, nes man atrodė, kad tai mane paliks, su manim nebedraugaus, aš būsiu nebepatogi visiems ir jeigu aš sakysiu ne, reiškia, aš kažkaip gal nemyliu, reiškia, aš būsiu blogas žmogus. Tai sustiprėjo santykiai kaip tik su kitais, bet labiausiai sustiprėjo santykiai su savim. Lyg aš atsistojau ant žemės, nes aš pradėjau klausyti to savo vidinio balso. Ir nėra taip, kad jeigu tu visą gyvenimą jo neklausiai,
reiškia viskas, nes labai dažnai žmonės sako, aš jau per senas kažką keisti, arba aš jau per jaunas, dar per jaunas, arba aš per senas, arba per jaunas, bet niekada nevėlu yra pasikeisti, niekada nevėlu yra pradėti, net jeigu 100 kartų sufeilinau, net jeigu 100 kartų nepasisekė, net jeigu 100 kartų nesugebėjau pasakyti to ne, arba nesugebėjau atsižvelgti save, nesvarbu, eik vėl, dar kartą, ir nėra taip, kad tu pradedi kažką daryti ir visą laiką tau gaunasi, nes labai dažnai žmonėms atrodo, kad jeigu tu pradedi kažkokį dvasingą gyvenimą, va, tu atrandi kažkokius čia atsakymus ir klausimus, kad tavo gyvenimas nuo šiol bus nušvitęs ir viskas bus gerai. Ne, gyvenimas yra banguotas, gyvenimas yra visoks, atsitinka absoliučiai visko ir tai yra normalu. Tu tiesiog visą tai pradedi žiūrėti, kad tai gyvenimas, viskas gerai su to, aš tai praeisiu. Kai praėjau 100 kartų, praeisiu ir šį kartą tikrai. Mhm. Tai grįžtant prie to klausimo, tai kokia ta Ieva yra iš tikrųjų? Aš esu visokia, aš esu labai labai visokia, bet esu labai jautri, esu mylinti, atsakinga ir kažkaip, kai pradėjau gyventi su Simu, aš save pamačiau visai iš kitos pusės. Nes kai gyvenau su Marium, aš buvau labai tokia impulsyvi, labai nervuota, labai dažnai susikrimtusi namuose, labai dažnai nepatenkinta, norėdama keisti kitą pusę visą laiką, kodėl čia tą tu darai, kodėl aną tu darai. Jeigu tu būtum toks, aš irgi galėčiau būti kitokia. Nu, viskas būdavo orientuota į tą kitą pusę. Jeigu tu pasikeisi, aš irgi būsiu kitokia. Kai pradėjau gyventi su Simu, aš pamačiau, kad jisai visiškai yra žmogus, kuris nesileidžia pasikeitimams. Ta prasme, tu jo nei pastumsi, nei patrauksi. Tu gali jam sakyti, kad žinai, man šitas nepatinka ir jisai tau pasakys, gerai, meilė, aš pabandysiu, bet aš pakeisiu tik tiek, kiek aš galiu ir kiek aš patogiai tam jaučiuosi. Ir man pradžioje buvo, kaip supras, kaip tu patogiai jautiesi, o tai ir aš čia esu, žinai, taigi ir aš čia esu. Tai aš supratau, kad tai yra sveikas požiūris. Kad tu negali savęs pakeisti dėl kito, nes kiek tu taip išgyvensi metus, du, tris, vaidindamas kažką, tu gali pakeisti tikrai, kiek tu gali pakeisti. Jeigu, žinau, ko yra 41 ir aš pradėsiu 39 batus, nes mano antra pusė taip nori. Kiek aš jos panešiosiu? Savaitę, dvi savaitės? Aš negaliu tą padaryti. Gal aš galiu nešioti ten ne rudus, o juodus batus ir tai nėra didelis pasikeitimas. Santykios irgi lygiai taip pat yra. Mes kažką galim pakeisti, mes kažką galim pasistengti, bet ne fundamentaliai, kaip dažnai moteris nori. Jinai nori, kad vyras matytų taip, kaip jinai mato. Jinai nori, kad vyras ją suprastų taip, kaip jinai supranta. Jisai manęs nemyli, jeigu jisai nesupranta, kai aš grįžtu namo ir pasidedu batus, kad va, tas padėjimas yra tada, kai aš dabar blogai jaučiuosi. Kaip jisai nesupranta? Nes mes turim tą pajautimą. Kai jisai grįžta namo, aš galiu labai greit nuskaityti, kad jam šiam nebuvo gera diena. Jisai šiandien labai pavargęs, jam kažkas yra, kai jis dar to pats nežino. Žinai, jisai dar, nes ir būna dažnai, meilė, tu pavargai. Ką? Kodėl tu taip sakai? Aš nepavargau, kodėl tu, nu, nes taip atrodo, kad tu iškart jį atakuoji. Bet tiesiog moteriškas instinktas toks yra stiprus. Tai va, tai aš labai jaučiu aplinką, kas kartais man labai kerta per smegenis ir kartais būna labai labai sudėtinga, bet man iš šitos pusės tai yra labai labai didžiulė dovana, kad tu gali pajusti, kad tu esi, va, tas jautrumas, žinai, jis kartais gali būti labai baisus dalykas, nes tu esi per jautri ten kažkokiems sunkiems dalykams, bet kartu tu lygiai taip pat jautri išgyveni ir laimę, ir džiaugsmą, ir meilę, ir visus šitus dalykus. Tai va, tai esu labai labai visokia. Ieva, bet užsiminėj, ar ne, kad labai jautri išgyveni sunkumus, mm-hmm. ir dabar čia tokia gal ne pati smagiausia pokalbio dalis, bet aš manau, kad tai yra labai svarbi pašnekėti apie tą tavo pirmąją neštumo mm-hmm. patirtį. Koks buvo tas jausmas, kai tu sužinai, ir aš visada savęs klausiu, nes to nesu patyrusi, taip. Ką jaučia moteris, kai tu supranti, kad tos gyvybės nebėra tavyje. Labai blogai jautiesi, aš nežinau, ką reiškia numirti, bet tuo metu atrodo, kad tu numirei. Va tada nublanksta visi dalykai, visi tie materialūs dalykai, tada tu supranti, kad nu, visa tai niekis yra, nei tas tavo darbas, nei ta tavo karjera, nei tie pinigai, nei tas, kur viską padarysiu, čia kalnus nuversiu ir visiems parodysiu, kad aš galiu. Tu supranti, kad niekam neįdomu, žinok, tie tavo darbai ir niekam jie yra nereikalingi. Ir tada tu taip save užplaki ir tu taip save kaltini ir tu viskas orientuoti yra, kad tu kažką padarei, kad taip atsitiko. Ir tai yra baisiausias jausmas.
ir kada tu kažkam pabandai pasidalinti dar apie tai ir kai tau sako, taigi čia nieko tokio, taigi dar susilauksi, tu dar jauna esi. Ir tavęs nepaklausia. Paklausia tik tie žmonės arba, kurie yra susidūrę su tais dalykais ir jie patys žino, kaip jie jautėsi tuo metu ir kad tai yra beprotiškai svarbu paklausti to klausimo. Kaip tu jautiesi, kaip tu tą išgyveni, kur tu dabar esi su to jausmu. Bet žmonės neklausia, nes jie nežino ir jiems atrodo, kad vėlgi aš kažkaip apeisiu tą temą, nes gal įskaudinsiu ir jeigu paklausiu, tai gal kažkaip atversiu tą žaizdą. Iš tikrųjų, kai tu paklausiu, tu padedi tai žaizdai valytis. Tai kai man tai vyko, mes buvo mūsų trobeliai, buvo labai labai graži diena, iš tikrųjų tokia saulėta ir aš pajutau, kad kažkas yra negerai. Ir, žodžiu, man prasidėjo kraujavimas, aš paskambinau savo ginekologiją ir jinai dar taip labai ramiai, sako, nepergyvenk, žinau, gali čia visko būti, bet aš jau jaučiau, kad, nu, čia kažkaip jau tas... Bet čia buvo ankstyvoji stadija? Mhm. Ten buvo 6-7 savaitė. Ir aš kažkaip pajutau, kad čia kažkas, nu, čia nėra, kad čia tiesiog, žinai, pakraujavau ir viskas, nu, aš pajutau, kad viskas. Ir aš tiesiog, žinok, pasiėmė atsimenu rankinuką, pradėjau tiesiog verkti, nieko nemačiau. Mano vyras sako, meilė, aš su tavim važiuosiu, suku, ne, ir aš tiesiog jo nebe, aš nieko nebematau, aš nebe labai orientuojuosi aplinkoj, aš sako, aš turiu pabūti viena, aš tiesiog turiu pabūti viena, aš turiu pabūti, ir aš kartoju tą, aš turiu pabūti viena, aš turiu pabūti viena, aš turiu pabūti viena. Ir aš pamenu, išsivedžiau mašiną ir, žodžiu, pradėjau važiuoti ir kūkčiu verkiu, aš net kelio nematau, bet aš tiesiog turiu, aš nežinau, ką man daryti, aš nežinau, ką man skambinti, aš nežinau, su kuo man būt dabar, aš nežinau, ką man pasidalinti šitų dalykų. Dėl to, kad taip skauda ir taip baisu ir taip vieniša, va tas jausmas vienatvės. Nors aš turiu daug draugių, aš turiu mamą, aš turiu tėtį, aš galiu, turiu psichologę, aš turiu tokią nuostabią aplinką, aš niekam negalėjau paskambinti. Todėl, kad aš buvau viena tame ir aš niekam negalėjau perduoti to, kad va, aš taip jaučiuosi. Ir aš tiesiog pradėjau melstis, labai smarkiai melstis. Ir sakiau, Dieve, nepalik mane šitoj būsenoj. Ir kiekvieną kartą kažkaip, kai atsitinka kažkoks toksai dalykas, aš suprantu, kad gyvenimas nėra apie tai, ką mus mokė mokykloj, ką mus mokė dažnai tėvai, ką mus moko aplinka, kad gyvenimas yra visiškai, visiškai ne apie tai. Ir aš tą pradėjau labai labai melstis ir dėkoti už tą patirtį, kas buvo, nu, žinai, kaip tu gali padėkoti už tai, kas tau atsitiko. Bet aš kažkaip pradėjau dėkoti, kad man taip vyksta ir pajutau tokią vidinį jausmą, kad viskas bus gerai. Viskas tikrai praeis, viskas bus gerai. Ir man, nes jeigu man būtų kažkas tai pasakė, tai būčiau voštelį suveidę turbūt. Žinai, kur tas, jeigu viskas bus gerai. Taip. Nes tai toks, tas lengva ranka, viskas bus gerai. Nes, nu, tu nežinai, ar viskas bus gerai, ir aš nežinau, ar viskas bus gerai. Bet va, tada turėjau tą tokį vidinį pajūtimą, kad, nu, viskas kažkaip su to bus gerai, kad viskas sustvarkys ir viską aš pereisiu. Va, žinai, va, su tuo, va, atrodo, va, su to tikėjimu, su to dievu, su va, kažkaip viskas bus gerai. Tai va, ir buvo labai sunku, ir pikausi su Simu, ir labai kaltinau jį, nu, žodžiu, viską tiesiog kaltinau, tiesiog aš norėjau viską apkaltinti ir surasti priežastį. Kas tai, padarė įtaką, ar ne? Kas atsitiko, kodėl taip yra, kas kaltas dėl to, aš tiesiog norėjau surasti tą atsakymą. Atpirkimo ožį. Taip, nu, aišku, neradau aš tą atpirkimo ožį, bet šitas įvykis, sustiprino mane, šitas įvykis labai sustiprino mūsų santykius, nes labai dažnai poros po tokių įvykių net ir išsiskiria. Todėl, kad ta kaltė būna tokia milžiniška, vyras dažnai nesupranta moters, tada moteris ten kažkaip bando tas emocijas tam vyrui nukrauti ant pečių, tas vyras žinai, dažnai net laiko to jausmo, ir žodžiu, ir moteris lieka viena tame, nes tugi manęs nepalaikai, bet moteris dažnai nesupranta, kad vyras irgi išgyvena persileidimą. Tai irgi yra jo vaikas ir tai irgi yra jo patirtis. Gal mes sumenkinam tas vyrų patirtis, ar ne? Taigi čia aš, man jau auga vaikas su tu. Mes apskritai sumenkinam vyrų emocinį pasaulį. Nes mums labai dažnai atrodo, kad jis turi mane atlaikyti. Jis turi mane suprasti, nes jis yra vyras. Bet mes esam žmonės, mes esam, abu taip. Su savo jausmais, išgyvenimais, patyrimais, pasaulio suvokimo. Ir, dar dažnai iš tikrųjų sakoma yra, kad moteris iš tikrųjų yra 9 kartus stipresnė emociškai nei vyras. O mums atrodo, jisai turi ir uždirbti, ir parnešti, ir išklausyti. Nu, viską taip. Jisai turi daryti. Ir kai pagalvoju, kokią jie naštą neša, ir
tai yra neįtikėtina. Aš tai, pavyzdžiui, irgi kaip anksčiau šitą irgi niekada nesuprasdavau. Teoriškai gal kažkaip, žinai, jo, tas vyras ten kažką, ten reikia jį užjausti, ten kažką, nu, žinai. Ir ten kaip tyčiojus truputėlį, tai čia tave užjausti reikia, nu, toks truputį pastyčiojimas. Kad aš supratau, kad eik tu sau, taigi vyras yra žmogus su savo pasauliu, su savo jausmais ir savo išgyvenimais. Ir mes esam šitoj vietoj lygiaverčiai. Va šitoj vietoj aš sutinku, kad moteris ir vyras yra lygiaverčiai. Kitose vietose aš labai labai pasiginčiu. Turiu labai labai stiprią savo nuomonę, bet šitoj vietoj mes esam lygiaverčiai. Aš sutinku, tik aš žinai, dabar tokia atėjo mintis, gal vėl čia atėna iš vaikystės tos linijos, ar ne, kaip mes, bent jau aš savo aplinkoje buvo auklėjimą, jeigu tu mergaitė ir tu verki, okei, bet jeigu tu berniukas, nu tai neverk. Tu čia elgiesi kaip mergaitė ir tada tie vyrai užauga, galvodami, kad nu tų emocijų man nereikia rodyti, nes tarkim mes irgi kartais su vyru pasišnekam ir aš sakau, ar kažkas gyvenime vyksta gerai, ar blogai, sakau, tavo reakcija yra tokia pati. Mm-hmm. Ir tada jau ten, kai pradedi analizuoti tam tikrus atvejus, ir, nu, tu galvoji, kad žmogui yra žiauriai sunku šnekėti apie savo tą emocijų pasaulį, nes tiesiog kažkas iš anksčiau yra tos jausmus užmutinę. Tai ir dabar sakyt, nu, kaip tu čia jautiesi, jam atrodo, kad šitas klausimas apie ką. Čia moteriai gali būti skirtumas, bet ne vyrui. Kaip aš irgi vyrui sakau, tai tu susitiks su savo vyrų kompanija, pasišnekėkit, pabendraukit, pasidalinkit. Sako, tu gal jokauji? Sako, vyrai nešneka. Kodėl? Sako, tai ką? Sako, apie ką jūs tada galit šnekėti, paviršutiniai kažkokie dalykai. Tai jam irgi taip atrodė iš pradžių nesuvokiama, bet kai pradedi žiūrėti tai šiek tiek giliau, nu, kad, nu, kaip tu vaikus auklėjai, tai nesakai, kad va, man mergaičių ten sesių ten jausmai rūpi, o tu va, berniukas, tai, nu, ne, tu juos visiškai laikai lygiaverčiais, tai čia, žinai, užaugus irgi tas pats. Bet jo, moteris tą turi, aš nežinau, gal šiaip mūsų psichika yra nestabilesnė negu vyrų, kaip tu ir sakei, ar ne, apie tą pokytį, kad, nu, aš ir pati labai dažnai noriu keisti vyrą. Bet aš pagalvojau, o ar manęs kažkada kažkas gyvenime prašė pasikeist? Nu, lyg ne. Nu, taip pat permečiau savo partnerius, kiek jų yra buvę. Nu, jie visi priėmė. Jie sugeba priimti. Gal dėl to, kad jie save priima. Žinai, aš galvoju, nes vyras dažniau save priima. Taip. Jam kažkaip natūralu yra. Mes nepriimam savęs, nepriimam ir kito. Natūralu. Kai tu pradedi priimti save tokią, kokią tu esi, tu supranti, kad ir kitas yra geras toks, koks jis yra. Jam nereikia keistis, jis yra geras. Nes man dažnai atrodo, kad manęs nemylės, jeigu aš nepasikeisiu. Manęs nemylės, jeigu aš kažko neduosiu. Man taip atrodo, man reikia visą laiką kažką duoti, kad mane mylėtų. Mano vyras sako, meilė ne apie tai yra. Ne apie tai, kad tu duodi. Aš tave myliu, nes tu esi. Ir aš kaip pagalvoju, juk aš irgi savo, pavyzdžiui, draugės, man jos neturi duoti, aš jas myliu. Tiesiog, man jos yra draugės ir aš jas myliu už tai, kad jos yra mano gyvenime. Tiek užtenka. Tiek užtenka. Tai reiškia, kad ir mane gali taip mylėti. Taip. Už tai, kad aš esu. Tiesiog tokia, kokia esu. Ir tu labai gražiai pasakai, ar ne, priimti tą kitą žmogų, kaip ir priimti patirtis ir kaip tu sakai, ar ne, grįžtant prie tos persileidimo temos, ar ne, kad aš už tai padėkojau ir kartais atrodo gyvenime. Nu, neracionalus toks kažkoks sprendimas dėkoti už tai, kad tau skaudėjo. Bet iš kitos pusės, nu, tos patirtys labai stipriai mus paaugina kaip asmenybės. Ir aš kaip sakau, nu jų tikrai reikia. Nu ten gink Dieve, kuo mažiau tų tokių traumuojančių patirčių, bet jos tikrai stipriau pakeičia mūsų savivoką, požiūrį į aplinką, negu kai viskas, žinai, vyksta gerai. Ir tavo atveju, ar ne, vaikelis atėjo labai greitai, tai tarsi tu priėmėjai, labai greitai išmokai kažkokią gyvenimo pamoką ir buvai apdovanota. Taip, tikrai, ir žinai, labai dažnai dar irgi susimąsčiau apie tai, kad tu irgi minėjai, kad kai buvo patirtis su vaikeliu, kad sunkios patirtis tave pačią privertė medituoti, eiti į jogą kažkokį ir taip toliau, ir taip toliau. Ir kartais žmonės niekada ir nesusimąsto apie tai, kad kažkas yra giliau. Ir visos sunkios patirtis tave nori, nenori, tenais nuneša. Dėl to aš sakau, kad sunki patirtis labai dažnai yra tiesiog palaiminimas. Ir kai tu turi sunkią patirtį, tu visą laiką turi kelią, visą laiką turi kelią. Nes labai dažnai sako žmonės, tai čia yra gal karma kažkokia, arba čia gal visas tas gyvenimas yra sudėliotas, kam čia stengtis?
Dievas, jisai nesukūrė mūsų robotais. Visiškai neįdomu būtų. Nu, tarsi, mes nesam robotais. Mes visą laiką turim du kelius. Mes visą laiką turim pasirinkimą. Absoliučiai kiekvienoje situacijoje mes turim pasirinkimą. Mes galim melstis, mes galim, žinai, sakyti, kad Dievas viską valdo. Ir iš esmės taip ir yra. Bet Dievas padarė taip, kad tu visą laiką turi pasirinkimą. Kai tau yra šudina diena ir tu sakai, nu, aš nieko negaliu su to padaryti. Gali padaryti. Galėjai palsėti, galėjai pamiegoti, galėjai pamedituoti, galėjai pasportuoti, galėjai pavalgyti, gali psichoterapeutą susirasti, gali, nežinau, nueiti į ten bažnyčią, gali pradėti kažką, tu gali kažką daryti. Galų gale, jeigu žmogus negali atsikelti iš lovos, tu gali pradėti vartoti vaistus, antidepresantus gali pradėti vartoti, tu visą laiką gali kažką daryti. Bet man nesigauna, bet man neišeina, aš tiek kartų bandžiau, man nepavyksta, pabandyk dar kartą, ir dar kartą, ir dar kartą. Kai tu nieko nekeiti, niekas nepasikeis. Lygiai taip pat, jeigu aš būčiau plakus tiesiog save dėl tos patirties ir plakus ir plakus ir plakus, aš nežinau, kaip būtų baigėsi. Gal aš būčiau vėl įklimpus savo depresijas visas ir gal būčiau, žinai, nes taip yra daug lengviau. Užplakti save yra daug lengviau, negu save pakelti ir mylėti ir pasakyti, kad jie, va, viskas tam gerai yra. Gyvenimas yra gražus. Gyvenimas yra sudėtingas, taip, bet kartu gyvenimas yra beprotiškai gražus, beprotiškai platus. Ir beprotiškai džiaugsmingas. Jis yra nerealus. Iš tikrųjų, gyvenimas yra nerealus. Bet viskas priklauso nuo čia ir nuo čia. Nuo dviejų dalykų. Ne nuo to, kokios mes sėdėm ir ne nuo to, kokioj mes šalyje netgi gyvenam. Ne nuo to. Viskas va čia. Ir kažkaip, manau, vis tiek turi susijungti, ar ne? Tiek širdis, tiek protas. Nes jeigu kiekvienas savo, tai šiek tiek sudėtingiau. Labai. Bet dar šiaip man labai surezonavo, ką tu sakėjai ir tose visose patirtise. Bet kaip ir pati prieš tai užsiminiai, gal mes labai dažnai ieškom kaltų, ar ne, kapstom. O jeigu tu susitiktum su savim, pasikalbėtum, priimtum ir padėtum sau, tai tikrai būtų... Labai baisu su savim susitikti. Labai. Pats baisiausias pasimatymas šiam pasaulyje. Taip. Dėl to tiek chaos ir yra, ir tiek bėgimo yra labai daug visur. Mhm. Ir neštumas beje, ir yra ta stadija, kada tu nori, nenori susitinki su savim. Nes tu nebegali tiek bėgti, net ir norėdama. Nesakau, yra moterų, kurios bėga iki ten 10 mėnesio, iki 40 savaitės ir pagimdo dar, žinai, kino teatrą ten sėdėti, nu ar kažkur dirbdamas. Nesakau, ne visoms yra, bet dažnesnis galbūt atvejis yra, kad neštumas tave tiesiog nuneša. Ir kaip knygai labai gražiai skaičiau, kad tu esi ir tarp žemės, ir tarp dangaus. Tarp, čia atrodo... motinystės kelias gal? Jo. Kad tu esi, žinai, tarp tokių dviejų klodų, kur va, ten ir atsiranda toksai, kad wow, čia aš, oho, čia mano mintis, oho, aš čia taip galvoju, ir aš čia taip bijau, ir aš tiek nerimą turiu vidai, ir nebeišina bėgti, bet čia ir yra paslaptis, kad nuo tų jausmų ir nereikia bėgti. Mhm. Panika, kai kažkas yra turėjęs panikos priepolius, jeigu tu bandai bėgti nuo panikos priepolių ir bandai sakyti, kad ne, čia nevyksta, čia kažkai vyksta, nevyksta, čia ir pradedi kvestionuoti, ten kažkaip galvoti, ta panika tik didėja. Jinai tiek išdidėja, kad tu pradedi galvoti, kad tu miršti, tau, žodžiu, prasideda širdies plakimas, belio koks didelis, vėmi, nu, žodžiu, visiems labai labai skirtingai iš tikrųjų. Ir važiuoji greitąją ir tada sakai, kad aš mirštu, aš tikrai mirštu, darykit man kažką, kad tu galiausiai tau pasako, tau tiesiog yra panikos ataka. Ir jinai galų gale praeina. Uh-huh. Bet jeigu tu, kai tau atsiranda panikos ataka, tu pradedi savo sakyti, jinai atsirado, aš ją jaučiu, jinai vyksta, labai tame yra baisu, atrodo, kad mirsiu, bet aš leisiu jai būti čia. Ir aš priimsiu, ir protui atrodo, tu gal durna, tu priimsi tokią emociją, gal tu nenormali kažkokia, tu priimsi nerimą, taigi tave dabar taip nuneš, taigi tau bus dabar taip blogai, o žinai, kas atsitinka? Niekas ir neatsitinka daugiau. Uh-huh. Širdis kaip plakia, tai plaka ir galų gale nurimsta. Uh-huh. Ir tu ai, tai čia viskas? Tik tiek? Tik tiek? Tai ir daugiau niekas ir neįvyko. Taip. Tai va, tai mes turime išmokti, išbūti, tiesiog toje emocijoje išbūti ir ją priimti, kad jinai yra normali. Kaip ir normalu yra džiaugtis, taip normalu yra nerimauti. Kaip normalu yra matyti ten, nežinau, gražius dalykus, taip normalu pamatyti ir kas tau nepatinka. Taip. Nes yra dalykų, kurie mums nepatinka. Nu taip, čia visiems. Visur yra tas yin ir yang, arba kaip mes sakom, dvi medalio pusės, ar ne? Ir,
ir reikia jas priimti. Tai, Javute, aš labai linkiu, kad šitas susitikimas su nauju pasaulio gyventoju nebūtų toks baisus, kaip kartais būna tokie susitikimai su savim. Labai džiaugiuosi, kad tu kalbi. Man šitas pokalbis yra prasmingas ne vien todėl, kad mes kažkokią skleidžiam žinutę, bet visada labai gera sutikti bendraminčių, nes aš atsimenu, kaip prieš 5 metus aš pradėjau kalbėti tiek apie dukrytės lygą, tiek apie cesarį, kas man buvo labai tokia sunki irgi nematoma tema. Aš irgi jaučiausi vieniša, nes tuo metu atrodė, kokio velnio aš išneku, jeigu niekas nešneka. Dar kai tu sulauki komentarų, kad tu čia gal tai darai dėl kažkokių reitingų, followerių ir visa kita, tu nori, nenori, paskui pats pradėti įtikėti tą tiesą, nors tu tiesiog turi tą vidinį pašaukimą. Tai aš tavy tą labai matau ir kaip mes šnekėjom prieš podcastą, kad ar ne 2019 metais aš buvau tavo paskaitoj, nežinau, seminarė, kaip čia įvardinti apie moteriškumą. Šiek tiek jau dabar pasikeitė tas gyvenimo etapas ir ateina motinystė į tavo gyvenimą, atėjo jau ir tu neši jau kitą žinutę, tai aš tau labai linkiu nesustoti, kad ir koks gyvenimo etapas tavęs lauks ir žino, kad bent jau vieną followerį ir palaikytoją visada turėsi. Labai, labai, labai tau ačiū. Tai Javute, ačiū tau labai ir mūsų draugai, Spa Ceylon, ajurvedinė kosmetika, tau turi dovanų, kad tas laukimas, nors ir yra tik tikiu labai malonus ir džiaugsmingas, būtų dar lengvesnis, džiaugsmingesnis ir tikiu, kad randi laiko sau, bet papildomos minutės tikrai nepamaišysi. Tai ačiū tau labai. Labai, labai ačiū.